treneris sveikinam su vėjeliu, ketvirtoji pergalė tarpusavio rungtynių serijoje, antroji vieta reguliariajame sezone. Kokios pergalės priežastys? Požiūris į rungtynės. Nėra lengva žaisti taip kas antrą dieną, bet žaidėjai žaidėjai parodo tiesiog profesionalumą. Ir kad ir kiek sunku tai būtų tokiu ritmu žaisti, bet jie žaidžia ir mes dalinamės minutės. Šiandien dalinamės kamuoliu, 30 asistų. Tokios priežastys, nes nu, Šiauliai šiandien davė mums mesti, iš tikrųjų jie rizikavo, mes eilę rungtynių gerai pataikom ir šiandien nebuvo išimtis. Šiek tiek, žinot, dviejų dalykų, ko nemėgstu, tai prieš rungtynės, kai pamatau, kad varžovų nėra kelių lyderių. Ir biški tai kartais galvoju, kaip žaidėjai sureaguos, ar per daug neatsipalaiduos, to biški bijojau prieš rungtynės, bet gal ir pradėjom blogai, čia yra antras dalykas, ko nemėgstu, tai yra labai gerai pradėti, ten kokį 17-0 ir panašiai, tai va šitų dviejų dalykų nemėgstu, bet po biški ėmėjom ir nuėjom šiandien. Įrodėm pranašumą. Žinojot, kad Fredriksono nebus? Ne, nežinojom. Nežinojot. Iš karto tai greit keitėt žaidimo planą kardinaliai. Ar buvo tokių nuojautų, kad nebuvo, jis gali nežaisti? Buvo, žinom, dėl akies, kad jis turi problemų, bet jis žaidė po tos mini traumos kitas rungtynės ir tikėjimas, kad jis žais. Bet labai, labai akcentavom Šiaulių tokius labai gerus skaičius per pastarąsias tris rungtynės, įskaitant Žalgirį, jie metė per pastarąsias tris rungtynės 91 tašką, jie 21 asistą daro šį sezoną per rungtynės ir jie per paskutinės tris rungtynės vidutiniškai po 12 tritaškų įmetė. Tai norėjom visus šitus tris skaičius labai sumažinti ir viskas pavyko šiandien. Keitėmės, rotavom ir tos energijos buvo nuo suolo, labai džiaugiuosi dėl Kristiano Kicingo. Sugrįžimo rungtynės, iškart pats rezultatyviausias, jei neklystu. Sumetė iš toli viską. Ir didžiausia turbūt priežastis irgi išvengiam tų ups and downs vadinamų ir tiek žinių. Treneris Antanas Reika pasakė taip, kai aš uždaviau klausimą, jog jūs pagerino tritaškius su prienais, jis pasakė, antrą kartą lasda negali iššauti, jūs iššovėt vėl, jūs sumetėt beveik 50% tritaškius. Snaiperių komanda dabar esat, nesustabdama. Ne, tai jeigu varžovai leidžia mums, mes kasdien metam, kiekvienoje treniruotėje, mes daug metam, mes kiekvieną dieną metam. Metam, eikite tas pagalbos, kas norit, bet mes mesim. Ir Kicingas dar labiau išplės aikštelį ir mes labai džiaugiamės, kad jisai pagaliau grįžo. Didelis žmogus su metimu, mum jo labai trūko iš tikrųjų. Užsitikrina troj poziciją, šiek tiek gal našta psichologinė nuo pečių, dabar tie lygiai keli mačai tokie, gal paimprovizuot, paieškot, naujovių kažkokių, pasirepetuot. Čia reikės su treneriais sėsti ir apsitart labai teisingai, reikės surasti aukso viduriuką, tai nėra paprasta, kažką gal pailsinsim, kažką gal... Žiūrėsim, negaliu dabar sakyti, čia, žinot, šitoj komandoj pas mus nėra taip, kad aš čia sprendimas vienas priminėjau. Mes vis laik su visu štabu labai dalinamės atsakomybę ir pasitarsim ir nuspręsim, kaip įmanoma šitą situaciją išnaudoti geriau. Ačiū, linkim kuo geriau užbaigti reguliarų sezoną. Ačiū Jums. Mamos dienos proga, pergalė visiems, visom mamom ir žaidėjų mamom. Ir visos organizacijos mamom. Puiku. Treneri, rungtynių pradžioje netrodėt blogai, greitos kontratakos, atkovoti kamuoliai, ko po to sugriuvat? Sėkmės nebuvo. Čia ne juokas, čia iš tikrųjų yra. Pažiūrėtumėt atgal, kaip ta pradžia buvo, iš pokrepšio neįmetam, davė baudas mesti Endis metą dvi pro šalį. Čia yra sėkmės trūkumas. Kiekvienas tas toksai įmestas taškas varžovom, reikia galvoti kažkaip, jau organizuoti žaidimą ir pats lengviau bėgioja. Aš tai sakau, kada tu eini mesti krepšį arba nori įdėti, neįmedi iš pokrepšio, visi grįžta, ne tik tas, bet ir visi grįžta su tokiam švininėm kojom. Nu, nėra tokios nuotaikos, kaip tu iš pokrepšio ten įmedi, kaip įmedi. O čia toks sunkiausias dalykas, kad mobilizuotis, neskubėti tada, ramiau sužaisti, tai to pritruko, bet šiaip tai buvo visai normalu tokia. Rytas rungtynėse su prienais pasigerino rekordą tritaškių. Jūs iš karto atsistojat aikštę. Nebijojat rizikuoti? Čia rizika pateisinama. Galiu pasakyti kaip. Du kartus bomba į tą pačią duobę nekrent. Jie ką tik sumetė tiek tritaškių. Aš galvojau taip iš savo patirties, kad sekančios varžybos tokios nebūna. Nu, ne kristai, arba jie per daug pasitikė, daleiskim ir
Ir ta mūsų aikštė tokia turėjo turbūt išmuštą, o čia galime mes. Mes gavom per pirmą kelinuką tik 3 tritaškus. Mm-hmm. Bet paskui mes daugiau gavome, o nors tada dingėmės asmeniškai. Asmeniškai pramuša žmogų, prasivaro, sakysim, kažkur tai ir eini padėti. Ir tada numeta ta toksai laisvas žmogus, jam nereikia nei varytis, niekas iš to vėsinos metą. Mm-hmm. Stankevičiaus Jonkaus pasirodymai, kaip ta Fridrichsono duobė lopit sekėsi jiems? Nelabai. Nelabai kartais. Mindaugas žaisdavo dažnai. Žaisdavo, bet šiandien irgi trūko nuotaikos, tokio sėkmės, tokio polėkio. Ką reiškia toks pralaimėjimas jūsų komandai? Reguliarusis artėja į pabaigą, vietos aštuoniukiai dar nėra? Kiekviena lazda turi du galus. Džiaugtis, tai aišku, čia nėra ko, bet parodė, kas yra kas. Išleidau visus žaidėjus, kokios tik turėjau žaisti, tai tiesiog ir jiem aiškiau, ir man aiškiau, ir kur yra gerumas. Nukrenta ta tokia įsivaizduojama būsena. Aš esu geras, bet treneris manęs nepabando. Pabandžiau. Prašau, ką galite atsakyti. Tai čia yra tokia ta teigiama pusė, nors pasibaigė rungtynės blogai. Tai reiškia, gavo daug namų darbų, kuriuos reikia atlikti, taip, nes laiko nebedaug. Taip, taip, nieko čia nuostabaus nėra. Viskas yra ištaisoma. Ir tas stebuklingas žodis vadinasi darbas. Bet to ir palinkėsim. Ir vietos aštuoniukai. Dėkui.